Non, gosh, طاقة. Neyse, hız daha geçiyor. Galiba bu trafiğe eserle. Ne yapayım ki trafiğe bir de şimdi uçuyor. Niye hemen o? Al buz bitmiyor hemen o. Galiba yok ya. Laiko šviesi netraukęs didelios. Metais. Jau metai praėjo. Skelbiu ir išvėdau. Dabar neįsivaizduoju, čia agresas, jo agresas. Nu, ko žinau, po nemažas. Atrodo, jo, trofas. O, geras. O, prisimenu senus savo laikus. Rivalkos, Skelbiu, Fortuna Feederis. O, partraukė. Štai tokia žuvė, 23 lygio, o nusipirkau 3 kaliberį ir va žiūrėkit. Nu, geras, linksma. Jo. Gerai prisiminti šitos laikus. Va, pirmas trofėjus karpio ant šito akaunto. Regres karpis. Šitas spotas, nežinau kur dabar žvejoju, žinokit. Nieko gero silveris čia, atėjau dėl didelių karpių pabany, nes didelius boilius sustėjęs, vyklių ant šitų. Bet man rodos lyg ir trofėjus buvo. Man rodos, toj pažiūrėsim. Iš arčiau. Panašu. Ką aš naudėjau, ko žinot, negali šiaip. Gal ir ne. Ne, ne trofėjus man rodos. O gal? Bla. Jo, trofėjus. Haha. Super. Pampararam. Nu, va, trofėjinis karpis on old account'o. Štai pirmas trofėjinis mūsų grės karpis on šito account'o, nuostabu. Nu, va. Gerai čia. Mum pasisekė. Pam. Kiek kova trūko? 15 minučių. Super. Nice, tai va, štai čia spotas, klipas 22 metrai, metam tiesiai, tam banano gaudau. Kabliukas S1. Gerai. Štai. Va, koks mano setupas. Tai va, ačiū, kad žiūrėjot, jums buvo Miškutis, nepamirštam paspaus like, subscribe mygtuko ir susitiksim kitą epizodę. Iki.